Kita tema, ponas pirmininkė, čia tik atėjo su menininkai ir sakė, kad na, padarytume taip, kad nori inicijuoti tarnybinę patikrinimą Kondratjevo veiklos, nori patartų tarybą Panevėžio Kėdainių teismams bylos dėl mergaitės nusišalinti. Kaip, ką manot apie tokius visų menininkų reikimus? Taip, kadangi viena vertus, tai esu aš tame kreipimėsi paminėtas asmeniškai, ten, man atrodo, aš skaičiau ir nusišalinau nuo bet kokių veiksmų, pradedant nuo to momento, kai duodami pavedimai kažkokie, tai mes turim tokią dokumentų valdymo automatizuotą sistemą, aš esu pirmininkas ir atsakingas už tų dokumentų skirstymą konkretiems nariams, atliekant jiems pavedimus, tai štai noriu pabrėžti, kad tokį dokumentą perskaitęs aš iš karto parašiau savo nusišalinimą dėl nagrinėjimo tokių klausimų, nes tai liečia personaliai mane ir tai būtų aišku neetiška, jeigu aš bet kokius veiksmus atlikčiau dėl šio dokumento. Todėl aš esu šiek tiek laisvas galėdamas pasisakyti, koks mano požiūris, nes aš išėjau kaip tik, kai tas klausimas svarstamas ir dabar nežinau, ar jisai pasibaigė, nes nedalyvauju jo svarstyme apskritai, kad nedaryčiau jokio poveikio, net ir savo asmeninio dalyvavimo. Tačiau noriu pabrėžti, kad tiek, kiek viešoje erdvėje, kad buvo paskleista informacijos, tai vis tik tai, na, toks visuomenininkų, kokie jie būtų susirūpinę tam tikromis situacijomis, kurios nagrinėjamos teismuose, toks elgesys yra nekorektiškas vien dėl to, kad bet koks spaudimas teismui yra nedaromas. Šitoje vietoje, aišku, organizuota grupė ir jūs, jeigu pastebėjote mūsų darbotvarkė, yra klausimas dėl to, bando įvairiais būdais daryti spaudimą teismui. Vienas iš tų būdų, tokia visuomeninė grupė buvo įsiveržusi į teismo patalpas, įsiveržusi į Kondratjevo kabinetą, buvo įtikinėjama, kaip jis turėtų nagrinėti bylas, tokias bylas, plakatai, aš galėsiu paskui parodyti, kokie plakatai, tai yra tiesiog na, peržengimos bet kokios moralinės ribos arba tie standartai, kurie lietuviškoje aplinkoje turėtų bent jau gyvuoti. Žmonės vadinami necenzūriniais vardais arba tiesiog tokiais, kurie negalėtų skambėti iš mūsų lygio. Tai peržengimos bet kokios ribos ir toks spaudimas, aš noriu pabrėžti dar kartą, kad jis niekur netves. Mes esam profesionalus korpusas ir jokiems spaudimams, kokia forma jie būtų daromi, iki, manau, ir fizinės jėgos panaudojimo mes vis tiek nepasiduosim. Tai yra bergždžias darbas. O atsistatydinimas, žinoma, tai yra vėlgi. Tokiu atveju visa teismų sistema turėtų išsibėgioti ir teisingumą turėtų vykdyti tada visuomeninės grupės su tam tikrais interesais. O nuo imperijos laikų, nuo Romos imperijos laikų, niekas neišrado geresnį mechanizmą ginčiams spręsti kaip teismai. Tai, ką aš galėčiau pasakyti, siūlymas atsistatydinti, aš pasakysiu ne, jeigu kas nors manęs klaus. Yra procedūros tam, jeigu yra noras mane atstatydinti, tai yra kaltos procesas. Kaltos procesą gali įsiduoti tam tikri subjektai. Štai tokiu keliu reikia civilizuotai. O jeigu kalbėti apie kiekvieno, kuris mano esas teisingiausias tam tikroje situacijoje, arba tik jo teisybė gali nulemti tam tikrus teismų sprendimus, tai to tikrai nebus ir mes visi darysim taip, kad tvirtų stuburų palaikydami tuos, kurie vykdo savo pareigą taip kaip priklauso, ir atsisakydami visų, kurie elgėsi panašiai kaip Kaune elgėsi, mes pasiektumėm, kad nebūtų klijuojamos mums etiketės, kad ir pedofilų, ar kokių nors. Nes mes tokiais nesame, sauginam taip pat visi vaikus, pergyvenam dėl jų likimo ir aš laikausi tokiais pozicijais. Visas šis šurmulys kyla iš vienos teisėjos Kaune, visas ta teisėjo bendruomenės lyderiai, ką jūs manote apie tokius veiksmus, incidentus, poliklinikose ir panašiai. Ar to žmogus vis dar gali būti teisėjas? Na, kadangi aš nenorėčiau, kad mano kolegė vėl gyventųsi į šitas teritetijas, norėdamas apsaugoti visą teisėjų tarybą nuo papildomų interpretacijų po klausimų, aš jau esu pasisakęs. Dar kartą noriu pabrėžti, kad manau, kad ji negali dirbti teisėjų.
Ar jaučiate spaudimą, tarkim, ne tik iš visuomenininkų, bet tam tikrų valdžios institucijų, būtent šito klausimo? Ne, ne, iš jos. Nėra, kas gali daryti spaudimą. O yra dar kažkokių galimybių imtis dėl drausmės kažkokių bylų arba kažko, kad negalėtų dirbti teisėjai? Mes pradėtų procedūrus, kaip ir tokios ir drausmės komisijoje, lygiai pagal būtent gydytojos reiškimą. Ir šitas klausimas, jau kaip bus atskiras teisėjai, tik tos drausmės komisijoje. Bet prezidentė vieną kartą jau net pas... Tai prezidentė yra savarankiška savo apsisprendimuose ties. Teismų savivalda irgi tas procedūras toliau, nes yra nauji kreipimis. O tai galbūt, man galėjom dalyvauti, sprendėte klausimą, tai noriu, kad teisėjų taryba apsiritai gali tokį klausimą, tokius reikalavimus svarstyti, ar tai jau svarstyti galim, bet aš jau pačioj pradžioj pasakiau po iškalbingo pasisakymo visuomenės, tam tikros visuomenės organizacijos atstovo, kad ir pacitavau įstatymą, jog niekas neturi teisės kištis į teisėjų nagrinėjant bylą vykdant teisingumą, tame tarpe ir teismų savivalda. Ir mes negalim priimti kažkokio tai sprendimo, net ir rekomenduojančio pobūdžio. Nes lygiai taip pat visi galim būti nubausti už kišimąsi į konkretaus teisėjų bylos nagrinėjimą į konkretaus teisėjų teisingumo vykdymą. O nesutikdami su prezidentė, jūs nebėjot sulaukti jos, sakoma, nemalonės? Jeigu mes gyvensim gyvenimą baimę, tai irgi negyvensim. O jūs man sužaičiau? Ne, tai nėra jokio nesutikimo. Aš jau daug paaiškinau jums apie tą situaciją, kuris susidarė prezidentė neatitarus garbės teismo pozicijai. Ir aš nematau čia jokios nei konfliktinės situacijos tarp valdžių, nei kokių nors požymių, kad štai mes rodysime vienas kitam kokius nors, sakykime, principus per įstatymą taikymo dalykus. Mūsų savivalda parodė tam tikrą poziciją, Respublikos prezidentė, turėdama vienintelę konstitucinę teisę ir pareigą spręsti. Sprendė kitaip. Ir šiai dienai jūs jau žinote, kad toje byloje padėtas tarpinis taškas, tas Venckienė apskundė garbės teismo sprendimą, bet ji nubausta už tos pačius veiksmus kita nuobauda. Ir ta istorija pasibaigė. Man atrodo, kad reikėtų visiems mums ir sutarti, kad toje istorijoje padėtas tam tikras taškas ir apie tai jau daugiau kalbėti nebėra ką. Tačiau tai, kad elgiamasi ne pagal sakykime, pagal teisėjo statusui atitinkantį standartą, arba kad kai kuriuose situacijose Venckienė peržengia bendruosius moralės principus, ar etikos principus, aš nežinau, tai ką aš skaičiau, kas vyko, jeigu tai tiesa gydymo įstaigoje, tai vėlgi visiškai nesuprantama, kaip galima būtų toleruoti tokius dalykus, bet tam yra speciali institucija, kuri ir įvertins, kiek Venckienė yra neteisi toje situacijoje susidariusi. Štai mano kaip asmens požiūris yra vienoks, tačiau tai yra savarankiška pati sprendimus priimanti savivaldos institucija ir įvertins tas aplinkybes. Pasakykite,